लखनऊ का उद्यमय पत्तों में वर्ल्ड साउथ अपलोड है सर की बिना bejūnė kaip. Sveiki žvėjai. Na kągi, nusprendėme šiandien pagaudyti linų. Na, nei tokio įprastoje vietoje atvažiavome tokius karjerus. Na čia nežinau, čia kažkokie buvę. Ar tai čia kokias tai ponai gyveno, ar kas čia. Esmė yra kokie apžėlusiuose, apaugusiuose, va tokiuose, va, trenkinukuose. Tai visa mintis buvo tokia. Atvažiuojam. Tai galit padaryti bet kas. Tokių balų tikrai yra daug kur ir kur jūs galvojat, kad gyvena varlės, patikėkit, ten gyveno ne tik varlės. Visada vat, galima nueiti pabandyti, va, kaip mes va, šiandien parodysim, kaip lengvai pagauti liniuką. Daug pastangų nereikia. O esmė buvo tokia. Su draugu atvykom, sakom, jeigu pagausim po vieną, jau tikslas pasiektas, jau smagu. Jeigu po du, tai visiškai gerai. O jeigu jau trys ir daugiau, nu tai ką čia, jau fantastika. Turim tokį pusdieniuką laisvą. Tai va. Ir patikėkit manim, kaip sakoma, lūkesčiai mūsų viršijo viską. Tikrai smagiai pasižvėjojom ir kaip mes tai darėm, pamatysite mūsų laidoje. Tai viską žiūrėkite, parodysime, kaip susimaišyti jauką, ant ko gaudyti, kokį įrankį mes naudojame. Esmė, pamatysit, kaip mes tai darome ir tikrai kiekvienas iš jūsų tai galės pasidaryti. Įdėmėsiu į ekraną. Nu. Kasam žemės, linų gaudimui. Papasakosiu tuoj, kam aš tai darau. Čia yra, kaip sakyti, išeitis iš padėties. Daug nereikia, va, užsimaišo, va, tie. Žemė tikrai juodų rasit visur, miškuose ir taip toliau. Tai, dabar einam jau ką daryti. Vandenuko jaukui. Daryt. Tai ką, susiruoškim jauką. Ruoškim jauką. Jaukas vadinasi ežerui, neskirtas būtent linui. Ir dabar aš pabandysiu jums parodyti tokį dalyką, kad atvažiavus gaudyti linų, kartais mes nenusiperkam marcipano ar dar kažko. Ir taip jau būna, ar ką dabar linų negalėsim gaudyti. Yra išeičių, kaip sakom, yra išeitis iš padėties. Esmė yra tokia, kad kodėl linui ten naudoja marcipaną, dar kažkas nesakau, kad tai blogai, tai labai gerai. Bet jeigu mes jo neturim, ką daryti. Taip yra galvojama, kad jaukas šviesus, kuris nukrenta ant dugno, linas jo baidosi. Na taip. Bet tai galim padaryti, žiūrėkit kaip. Atsipiojam šviesaus jauko, ne? Va. Aš turiu juodžemio. Paprastas juodžemis, žiūrėk. Atinuosi jai čia. Tada jauko prisipu, kai maišom. Va. Jauko daug nereikia, kada žvejojam tokiuose va, balose, apaugusiuose, apžėlusiuose tvenkinukas. Va. Pilamės tą jauką. Tu matot? Geriausia yra maišyti. Pusė, daleiskime, indelis jauko, du indeliai juodžemio. Arba viens prie vieno, arba viens prie dviejų. Tiesiog, kad va visa šita frakcija, jinai pasidarytų tamsesnė. Ir viskas jūsų patamsės, visas jaukas. Ir nebebijos tas, va, žiūrėkit. Matot, kaip iš šviesaus jauko pasidarom tamsų. Nieko čia problemų nėra. Aš kaip suprantu, linas bijo šviesių dėmių, taip ant dugno. Šviesių dėmių ant dugno. Nu taip yra galvojama. O esmė, ką mes darom? Mums reikia liną pajaukinti su jauku, kad jisai ateitų ant kvapo. Nu, ai, to žemės juodas kvepia, patikėkit, norim čia kvapo. Tai yra kis.
Va, pasidarom tokį, žiūrėkit, ne čia beveik drėkint nereikia, nuo pačio šito juodžemio, kaip sakoma, jau kas įdrėks, o dar šiek tiek įpilsim. O ir matot, dar kitas reikalas, iš kokio kilogramo jauko gali pasidaryti 3. Ir taupysit ir... Ir kaip sakoma, ir nieko jis nepablogins. Dabar žiūrėkit, atvykom kažkur, neturi marcipano. Nu ką darysi, ne? Yra tokia paslaptis. Lynui labai yra gerai. Paprastas pipiras. Tikrai rasit visose ten ir kaimo parduotuvėse ir taip toliau čia. Paprasti miltė. Toliau. Aliejus. Aš dabar jau esu sumaišęs. Paimat aliejus. Paprasta, paprasčiausia aliejus maistinio. Į jį įpilat pipiro. Viską suplakat gerai. Aš jau čia pasiruošęs iš anksčiau. Viską gerai suplakam. Ir ką mes gaunam, pažiūrėkit. Na, va tokia va masė. Kažkas tokio, matot, kaip skleidžiasi šiltam vandenį aliejus riebalas. Esmė yra kokia. Visą šitą reikalą. Savo jauką. Susišlakstom šituo aliejam su pipirais. Ir ką tai duos? Tai labai gerai vilioja tiek karšį, tiek lyną. Šiuo metu gaudam lyną. Nerealiai, patikėkit manim, vilioja ir neką prašiau negu marcipanas. Tai tikrai pabandykit. Aišku, marcipanas yra geriau, bet galima va tai pasidaryti ir labai bus gerai. Viskas susimaišo. Tai dabar esmė bus kokia. Kadangi jūsų jaukas prisigers aliejus, vandenį jisai, tas riebalas skleisis, ne šiltas vanduo, a tai labai gerai vilioja žuvis. Jisai taip skleidžiasi ir su savim neša ir kvapus ir tą aštrumą visą. Nu va, mūsų, kaip sakoma, jaukas beveik ir bus paruoštas. Atrodo, žemės šiams, bet viskas gerai. Padėkit mane. Vat, kaip matom, mūsų jaukas jau paruoštas linų žvejybai. Net ant žemės vat ir sliekiukų mažų, visokių kirmeliukų, visko. O taip atrodo mūsų vandenukas, kuriuo užpylėm vat su aliejum. Kaip matot, tas debesėlis skleisis aliejus. Žodžiu, bus super. Kaip matom, tokiuose vietose liniukai tikrai turi gyvent. Pajaukinsim, pamatysim. Ir tai visada kukurūzas lyno. Su juo neperdauginkim, bet jisai reikalingas. Jisai gerai vat, porą saujyčių įmėti, jauko įmėti, kukurūzo porą saujyčių, kad būtų stambios frakcijos. Galima jų ir gaudyti, aišku. Tai šiek tiek jaukinant įmetam, nepersistengiam ir viskas. Ir tada dabar eisim pasijaukinsim vietą ir paliksim ją 2-3 valandą. Palaukti. Aišku, geriausia, kai visada iš ryto atvažiuoti žvejoti, arba ten, pavyzdžiui, iš vakaro. Na, mes šiandien atvažiavom, kaip sakom, ryte, pirmoji dienos pusė. Pasijaukinam, porą valandų paliekam, tada eisim, susiruošim, susitvarkysim daiktus, meškerės iki galo susitvarkysim. Na, ir pradėsim žvejoti. Žiūrėsim, kaip ten bus. Tai va, tokie va reikalai, va jaukas beveik pasidaręs, tuoj va, važiuokit, kaip darysim. Prastai. Darom kukulius, vadinamus. Pelinis. Štai. Atsiruošim tokias galkytės. Daug nereikia. Į tašką, kur žvejosim, ten sumetam 5-4 kukuliukus. Pasijaukinam vietą. Ir viskas. Ir lauksim lyno. Plius, jeigu... Nu, kodėl taip reikia, kaip sakoma. Lynas yra baikšti žuvis. Jinai labai nukaip. Labai atsargi žuvis, kitaip pasakant, nebaikšti, o atsargi. Geriau yra pajaukinti ir tą vietą palikti ramiai tam, kad jisai ramiai ateitų, pradėtų maitintis ir mes tada pradėsim jūs gaunti. Kukurūzų galima šiek tiek da jaukinti. Nu jau, jeigu kipo kipo ir nustojo, tai šiek tiek da metu.
bet tokių kukulių bam būk nedarykit. Jūs metėm iš pradžių ir viskas. Šito kvapo tikrai užteks 2-3 valandom, 4. Dugnas kvepės, lynas atėjęs, jis ten šniukštinės, kažko ieškos. Bus labai gerai. Tai va, tuos kukulius pasiruošėm, sumetam pradžiai, o paskui tik tai, kaip sakoma, kukuriziukų daugins. Vat reiks paieškoti geresnės vietelės kažkokios, tarpo kažkokio, pasijaukinti ir pradėti žvejybą. Va, kadangi žvejojom dviesi šiandien su Virgim, tai va draugiškai, po lygiai kukulaičių vienam kitam, eisim darysim jaukinimą ir pajaukinsim, paliksim tašką ir papasakosim tada biškį apie meškerės ir eisim paskui po 2-3 valandų pradėsim žvejoti. Būtinai nepamirškit, būtinai paspjaudyti, taip geriau kimba. Duodam jauko. Ir iš rankos biškį kukurūzo. Viskas paliekam. Paliekam, kaip sakoma, kad ateitų žuvis. Eisim dabar apie meškeres pakalbėsim. Dabar apie įrankį. Įrankį tokiai žvejybai, kada metimas va toks va. Tai čia visiškai dzin koks įrankis, tai kokį turi, tokį naudokį. Svarbu plūdė lengva. Va, žiūrėkit, nieko čia nėra. Paprasta plūdelė. Valą kokį 0,18-0,2, nestoresnį. O, švineliai. Šiaip švineliai va tokie gal irgi nelabai. Lynui geriau, kai būna vienas švinas, žinai, slankintis toks būna. Bet ir taip gerai. Va, žiūrėkit, meškerytė. Nu, aš pasiėmiau savo mačą ir užsidėjau rytę, va, pažiūrėkit. Paprasta nuo žeminės meškerytė su valiuku. Čia buvo blizgutėjai. Va, tai čia tokie metimo, va. Labai gerai. Va, toks va įrankis. Plūdė neslankianti pas tave. Čia plūdė neslankianti, bet kada atviras plotas, nu tai kam tos lankiančios labai ir taip gerai. Nu metu viskas svarkoj, bet jeigu va reikia va į tokią akį daleisti, mileisti, ne? Va, žiūrėkit. Tada, va, norim žvejot va čia, va, tai skilutė, ne? Tada, jeigu meškerė mūsų siekia, tai gerai. Bet geriau jau tikrai vietai būtų slankianti. Nes tada viskas susikoncentruos į vieną, va, pasvirgis lankinti, tuoj apsikeisim ir parodys. Tada jam daug lengviau pataikyti į tokią akį. Va, to ir skirtumas, slankinti, neslankinti. Kokią pasidarysit, tokia bus gerai. Ir toks variantas geras, ir toks. Kai metimas per meškerę, tai čia didelio skirtumo nesudaro. Aš tai dabar Virgis papasakos apie savo plūdę, pas jį teleskopas. Teleskopė nepaprasta meškerė, Marius šiek greitai sako, varam, radau tokią dalytę. Tai nieko mandro, ką turėjau, tą susirišau, galit ir jūs puikiai susirišt, ką turit. Va, slankiančio plūdukę pasidariau, maža, kabliukas, teleskopinė meškerytė ir rytelė, viskas. Valas vėlgi plonas. Sakau, čia nieko reikia, mandro nėra. Kas ką turit, tas tu galit gaudyti tą lyną. Atstumų didelių mes nereikia. Kągi, matom, Marius turi pirmą kibimą ir pirmą lyniuką. Pažiūrėkit, koks gražu. Pasirodo, yra dar čia jų. Oi, graži žuvytė kokia. Bet jie ir stiprus, atrodo, kad ir mažiukas, bet matykais, tai dengia meškerytę. Kokia nustebumo žuvis. Auksinis toks. Auksas su žalia spalvytė. Va, dėl ko mes ir atvažiavom. Kaip smagiai. Garsiai negarim. Tai tokiu būdu. Išsiveriam čia dzikelių, viskas svarkoj, bet
Paskui dzikus, jeigu nesugaudysit, nu, musės lervą, taip jau termiškai, kaip sakoma, gražiai pavadinus, jeigu neišgaudot, parsivežat namo visą šitą dėžutę į šaldytuvą ir kada jie yra jaukia, mėnesį stovės arba netgi mėnesį su pusė. Išduotų visas paslaptis, kaip sakoma. Matau kibimas. Taip lietai kimba. Gaudom iš vieno taško. Ai, kokį turim žvėrį. Žiūrėk, koks aiškizmo. Parodik, kad kokie jie gražus, ne? Bet tu pažiūrėk, kokia mažuma, tai iš kur jau čia tiek prisiveisė, ką? Daug čia jau yra, bet yra ir didesnių, reiškia. Nesuklydomės, kad atvažiuoju, bet tu pažiūrėk, kokio gražumo žuvytė. Nu, nesaky, kad jis ir mažas, bet to plūdė tim. Taip. Man tai yra pasakiško grožio žuvis. Eik tu savo. Ką, pirma yra, gaudysim toliau. O, virgės viena, aš viena. O, bėgam. Nu, bet ir gražia žuvi. Et nesakyk, vis tiek, kad ir tas mažiukas, bet lynas. Šypsina ištraukė. Bet lynas, tev neaukšlynas. Smagu. Gerai, toliau gaudam. Turi Marius linelį. Laukiam. Ir išlaukiam. Bet kokie gražus. Na. Bet aš tokių čia nepagavę, pažiūrėk, kiek čia reiškia jų prisiveisę. Ir va jums bala. Matot kokią balytę. Žolės viskas, bet va svarbiausiai teisingai jaukas padarytas. Na, žiūrėkit. Ir jam jau pridėjom ir matot, kai viskas puikiai. Kiek mes jauko sunaudojom, beveik nieko. Aišku, tas vat marcipano pakaitalas gali irgi būti naujiena šitiem, suprantat, liniukam, nesakau. Vieša paslaptis, kaip sakau. Kaip matot, kodėl ta žeminė ritelė labai patogu, žiūrėk, biškį atsileidė, va. Va, metimukas. Čia kaip kibimas iš karto. Iš tikrųjų, jaukas kaip gerai suveikė, tai šokė. Šitoj vietoj iš pradžių buvom užmetę. Nei kibimo nebuvo iš tikrųjų. Vėl turi? Bet iš kur jau čia? Nespėja traukt, Marius. Pažiūrėk, aš ir neaukšlės hebra, gi matot. Iš kur čia tiek tų lynų? Bet kas gerai, Mariu, kad ne karosas, ne kažkokia kuitė, o tik lynas. Mes lyną ir atvarėm. Va, reiškia, viskas gerai parinkta. Viskas gerai, išvo. Dėsiu dabar čia, sakau. Paskui mes jums paleisim. Pažiūrėkit, dupletus. Bet jau virgio, jau dėlinis. Taip ir maišai peisi iš manęs, kad tu važiai, tai dabar didesnį truputį. Ką, dirbam toliau? Bet čia kai suveikė, matai? Matai, kaip dirba. Laiko. Oba, ajajai, pabėgų, žmonės įnešė. Bet geras buvo gal turbūt irgi. Bet va, matai, ką reiškia. Ką reiškia teisingai viską pasidaryti. Ir jau varlės nebaisu. Žiūrėk, net kibimui netrūdo. Net varlė, su varlė. Žiūrėk, su varlė atysiu. Rimtai, žiūrėk. Gerai. Opa. Oi, tik susvertė. Bet čia ta žvėjimas su tom varlėm. Žiūrėk, slieko susimėtė tam plūdelį. Tai va, hebrytė, va, irgi, va. Akį tokią užsišerkit. Mes pajaukinom tris taškus.
Vienam baigėsi kebimas, į kitą nueinam, duodam vienam palisėti, kaip sakoma, kitam, o kaip gražiai veda. O kaip gražiai veda. Kantrybės reikia. Aš... Visi vyra šis kaip kabliu. Tavo kabliukas gal be užkarpėlės, nuo karpių. Aš čia... Užšėlis man patiltų. Aš užšėriau irgi specialiai, kad jisai pasitreniruotų, patiltų. Bet žiūrėk, kaip kimba, kiek čia jų atėjo. Eik, tu savo žiūrėk, jautysi. Keis kabliuką, man atrodo. Bet iš kur jau čia tiek tų linukų? Čia kažkada žuvino, po to nežuvino. Čia iš tojim balom, čia 100 metų, aš nežinau, čia, pažiūrėkit, čia viskas apleista. Net ir žiūrėk, šalia taško bando kažkas judinti. Matai. Bet vis tiek, ne važiuok. Užšerta vietelė tik įleidai. Aiškiai, jie taip susikoncentruoja, kad... Opa! Parėjo! Geras, žiūrėk. Įkipimas. Nu, jaučiasi, nu, ne karosas, nu, ne kuo. Bet jis tik turi tos jėgos. Stiprus. Geras. Slieka pradėjo. Slieka mėgsta. Dinenina iškabinti. Paleisk. Bet čia jau turi būti gerų iš tikrųjų. Ne, nu. Aisim, gal ir paleisim toje, ne? Tai jo. Kai jau čia nekankint 5 pagal. Gal ir nunešim paleidimą. Paskui. Specialiai. Toliau, kad va. Kad... Žuvį paleidinė kad... geriausia, ne nuo taško. Ne, tam pačiam taške. Kad nenusivestų kitų. Tai gal jie... Tu savęs nepaleis su jais. Tai gal jie čia gyvena, kaip sakoma. Šitie gražuoliai. Bet čia turi būti ir gerų. Jo. Čia tiek prisveisti iš tų mažiukų, tai turi būti ir gerų. Yra. Gal bandysim pasistambinti kablį ir... Užvert taip normaliai, slieko. Jis slieko, nu, pažiūrėsim, gal pagaus. Jeigu matot, kimba mažiukai, liniukai, pabandysim mažesnį. Kaip aš darau, žiūrėkit. Paimi slieką. Ir slieką supjaustam tokiais, va, gabaliukais. Galima tokių gabaliukų iš dviejų sliekų padaryti, iš keturių, bet visą esmę žiūrėk. Užsistambinam kablį ir veriam slieką per vidurį. Va. Vienas. Tada du. Esmė, kad ką mes padarom. Atidarom galus sliekų, tada sliekas daugiau skleidžia kvapą. Ir... Va, žiūrėk. Ir išnėt iš mažo sliekelio gaunasi toks atrodo gardus kasnelis. Tai padarysim dar. Dar vieną supjaustysim tokį, kadangi kimba mažiukai, liniukai pabandysim ant didesnį. Padarysim tokį mėsos gabalą ir irgi paleis ant dugno. Gal didesnį pagausim. Turi būti čia jau tų didesnį. Tik mažyčio aš net nesitikėjau, galvojau vieną kitą pagausim, o čia kur jau šlės traukia, smagu. Aš irgi ant daug sliekų. Judina, bet gali būti jie mažiukai. Žiūrėk, už žolės valas tau užtikrimin. Ir vis tiek tokis pat. Nu, reiškia, žvėris nežuvis jie. Šitie linai, ar mažas, ar didelis. Bet jau čia yra. Ima...
Ar tikėjaisi, kad čia tiek jų prigaik, tai čia kosmosas. Galvojau metas, bet dėja. Dabar mes kaip čia skaitinės, mitų laužytai. Mitų laužytai. Mitų grūvėjai. Nu. Bet laimės, žiūrėk, kiek įmai, iš porą valandų, o kiek džiaugsmo, kad ir mažiukai. Tikrai tai. Norėjau pasakyti, kad matot, pasijaukinom tris vietas. Ir būna iš vieno taško, biškį pagaudai, apstoja. Tada tyliai į kitą taškelį, iš ten pagaudai kelias. Ir taip ir vaikštai rateliu. Visai geras irgi toks dalykas, kad nevaryti iš vieno. Ir tai vienam jų ateina, tai kitam. Ir tokioj balai puikiai, tai galim pasidaryti, žvejai neteis, kiti neužims. Žvėris. Tuoj parodysiu, kaip jaukas elgiasi vandenyje. Va, įdedam. Mato to. Burbuliukai visokį darosi. Va, ir jis iškart pradeda dirbti. Tie visokį burbuliukai, viskas reiškiasi, kad jaukas aktyvus. Jisai veikia. Matot, kaip jisai pasisklaido. O, kaip gražiai yra. Ir va, detalių visokių pilna ir stambesnių ir lengvesnių. Tai va, įsivaizduokit, tokį rutulį įmetat į vandenį ir kas gaunasi. Liuks. Na kągi, žuklė baigta. Patenkintas virgelis. Super. smagiai pasigaudėm. Virgeliai nudžiugino daug. Dideliai, nedideliai, nesvarbu. Bet esmėtume, kad taškė stovėjo gerai. Esmė, nu ko patenkinti, tikrai. Lietuvos, kaip sakoma, žuvis, visgi lynas yra Lietuvos, kaip ten išrikta Lietuvos žuvimi. Nacionalinė žuvis, žiauriai smagu, nors ir toks, bet vis tiek jis turi jėgos, kibimo jo lyniniai, o ko daugiau norėtų. Nu, tikėjomės pagauti vieną kitą stambų, bet gavosi, kad kaip gavosi, matė, taip nudžiugino, iš tikrųjų man netgi buvo įdomiau, tiek linų, tik 30, kažkui visokių tokių, bet nusmagiai. Iš tikrųjų, emocijos daug, nu ką, laiko daug neturim, va, įsidienoja, turim 11 valandą, reikia varyt, kaip sakoma, namučio. Nes... Didesnės pasiliksim kitai laidai. Bandėm, matė, didesnį, bandėm, nu bet ką, nu, nieko. Laiko pritrūko, sekantį kartą pasiruošim stipriau ir bandysim didesnį. Svarbiausia, man atrodo, yra tai, kad parodėm jum sistemą, parodėm taktiką, ir parodėm, kaip iš paprasto jauko pasidaryti lyninį jauką ir iš šviesaus jauko pasidaro tamsus ir tikrai jis suveikė. Vat kas labiausiai patiko iš tikrųjų, tai kad pasiteisino ta visa teorija, kad užšėrus į tašką grinai su aštriais pipiriukais ir aliejuku davė savo vaisių labai stipriai, nes iš pradžių toj vietoj mes buvom užmetę meškerės ir kibimo beveik vienas gal kažkoks buvo netyčiukas. O užšėrėm, praėjo šiek tiek laiko, žiauriai susikoncentravo gerai ten žuvis ir tikrai smagu. Taigi, ačiū visiems uždėmesi, laukite kitų mūsų laidų, prenumeruokite būtinai kanalą. Ir su jumis buvo Virgis ir Marius ir dabar nežinau,
bandysim gal didelį lyną, o gal dar kažką įdomaus. Na, mes žinot, kai išprotėję esam, kas šauna į galvą, to ir darom. Tai iki visiems ir pasimatysim kitose laidose. Čiau!